Šaltas ir lietingas pavasaris – ko gero per mažai poezijos. Vytauto didžiojo universiteto studentai sukūrė literatūrinį maršrutą po Kauną. Susitikime Kaune prie Kauko laiptų. O jeigu kartu pasiimtume ir poezijos rinktinę? Būtent šitiem laiptam yra skirtas labai gražus Juditos Vaičiūnaitės eilėraštis. Kauko laiptai, taip ir vadinasi. Raustančios raugeriškių kekės, geltono akacijų ankštis, stebuklingų išvilpynė, tyloji nuo saulėto kriaušo, grįžta įdai pro krūmynus, jau nebepasiekiamas aukštis. Kauko laiptai projektuoti prieš 85 metus. Jų autoriai Feliksas Vizbaras ir Stasys Kudokas. Pagrindinė laiptų funkcija – jungti Žaliakalnį su centru. Kaunas turi labai daug maršrutų. Modernizmo Kaunas, ir žydų paveldas Kaune, ir diplomatinis Kaunas, ir visai nesiniai pasirodęs piligriminis Kaunas. O štai literatūrinio Kauno maršruto iki šiol nebuvo. Patikėkite, taškų buvo be galo daug. Mes pririnkome jų, na, turbūt apie 100. Ir dar, sakėme, ir dar reiktų ir šitą, ir šitą, ir šitą dėti į tą žemėlapį. Bet žemėlapyje bus 50 taškų. Per miestą galima eiti, turint rankose knygą. Pavyzdžiui, poeto, kuris čia gyveno ir kūrė, prozos kūrinį, galbūt net ir apskritai rašytą apie Kauną. Ir skaityti miesto istoriją, susistojus tam tikrose vietose ar prie pastatų, nematyti vien nuotraukas, bet užrašytą istoriją ir vaizdą, koks buvo, na, prieš 30, prieš 50 metų toje vietoje. Galima skirti pasimatymą ir Mikalojaus Konstantino Čiurlionio žmonai, rašytojai, kultūros veikėjai Sofijai Čiurlionienei. Prie jos namų, Žemaičių gatvėje 10. Čia tarpukariu kvepėjo gera kava. Pas Čiurlionienę užsukdavo Kauno inteligentai, taip pat ir rašytojas Vincas Mykolaitis Putinas. Eidavo, pavyzdžiui, kadinukes, fotografuotis, bet visą laiką kalbėdavo tarpusavėje vokiškai, nes Salomėja Nėris gyveno pas Vincą Mykolaitį Putiną, na ir už tai, kad jis jai suteikė gyvenamąjį plotą ir ją globojo, jis mokė jos seserį vokiečių kalbos. Prie Čiurlionienės namų sutinkame gėlę sodinančią Sofijos Kimantaitės anūkę, skulptorę Dalią Oną Zubovaitę Palukaitinę. Jei sumanytumėte čia kada užeiti, esate laukiami. Sofijos literatūrinių šeštadienių, Čiurlionienės šeštadienių, dar kitaip vadinamų, niekas neįsivaizduodavo be geros kavos. Ir kai jos klausdavo, ponė Sofija, kaip jūs sugebate padaryti tokią skanę kavą, jinai sakydavo, kad reikia kavos negailėti ir pirkti gerą kavą. Iki 12, berods, gerai prisimenu, metų net nemokėjo lietuviškai. Kad ją į lietuvybę įtraukė ir mokytis lietuvių kalbos įtraukė tas pats Juozas Tumas Vaižgantas, pabuvęs jos mokytojų. Jis išmoko taip tobulai kalbėti lietuviškai, kad paskui galėjo mokyti ir savo vyrą, ir kitus lygiai taip pat kalbėti. Turbūt dar vienas dalykas, kuo jinai žavi kaip asmenybė, yra jos užsidegimas tuose laukuose, kuriuose jinai darbavosi. Jinai kovojo už moterų teisės. Jos iniciatyva buvo suburta moterų bendruomenė pasitinkanti moteris atvažiuojančias iš kaimų į Kauną ieškoti laimės ir matančias, kad jos stotie besiblaško ir neturi eiti kur, tai jos moteris jas pasitikdavo, suteikdavo jom būstą, kad jos nepakliūtų į prostitucijos tinklą. Sofija Kimantaitė Čiurlionienė buvo ta, kuri kovojo prieš tuo metu legalią prostituciją. Sofija Kimantaitė Čiurlionienė buvo Paryžiuje, jinai važiavo per Europos šalis ir mokėsi ir domėjosi šitų šalių švietimo sistema, kad parvežtų čia į Lietuvą pačias geriausias švietimo sistemos aspektus ir įdėktų juos ir Lietuvos švietimo sistemoje. Šiuose namuose karo metu buvo slapstomi ir žydai. Pokaryje šiame name gyveno iš tremties grįžęs buvęs Lietuvos užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys su žmona ir kiti tremtiniai. Šalia Sofijos Kimantaitės Čiurlionienės poetės Juditos Vaičiūnaitės namai. Jos mama taip pat jaunystėje rašė poeziją, na, o po to tapo medicinos sesele. Šiame name daugybė Juditos Vaičiūnaitės prisiminimų. Gyveno jame kartu su savo sesite Dalia ir poetas skatino rašyti jos tėčio brolis, taip pat poetas, dramaturgas Petras Vaičiūnas. Mūsų bute buvo 4 kambariai. Baltas, kvepiantis vaistais tėvo kabinetas, laukiamasis pilnas ligonių, saulės užlietas salonas su langais erdvę žalę tylę gatvę, su erkeriu, su dviverėm vėliau gedulingai atsivėrusiom į tėvą kabinetą durim, ir tamsus niurokas miegamasis su langu į ankštą, kaip kišenę, dviaukštį betonuotą kiemą.
pabandom įeiti kiemą. Ir dar kas Juditos Vaičiūnaitės kūryboje mane sužavėjo, jinai buvo labai kvepta Čiurlionio darbų. Na, o prisiminkim, kad Čiurlionio muziejus taip pat Kaune, tai poetė tikrai jame lankėsi ir žiūrėjo į paveikslus. Aha, turbūt mes nei šitą neįeisim, kiemelį jau nebėra metalinių vartų. Pasikeitė jo vaizdas. Šalia Juditos Vaičiūnaitės namų buvusi valstybinė spaustuvė Gedimino ir Donelaičio gatvių kampe. Vėliau čia įsikūrė Lietuvos universiteto humanitarinių mokslų fakultetas. Humanitarinių mokslų fakultete virė visas literatūrinis gyvenimas. Jame dėstė dramą, rusų literatūrą, Balys Sruoga. Pačiam viršuje, ten priestate, pačiam viršui, Balys Sruoga turėjo savo teatro seminarą. Ten studentai rinkdavosi, aptarinėdavo teatrą ir ten vykdavo tokie teatro susitikimai, kad kartais kaimynai norėdavo iškviesti net policiją, nes galvodavosi, kad kažkas mušasi, o iš tikrųjų jie ginčydavosi. Na ir įsivaizduokime šitais laiptais kopinti Balį Sruogą su savo trumpom languotom kelniam, kaip visada elegantiška, šalia jo Vincą Krėvę, mažiuką, ištikimą jo draugą, einančius skaityti paskaitų studentam. Įsivaizduokite žilą, kaip obelis Vaižgantą, pražilusiai sakoma, per porą naktų sužinojus, kad jo pusbrolis knygnešys buvo pagautas. Sakoma, kad į Vaižganto paskaitą šitame pastate studentai veržte verždavosi, netilpdavo. Literatūrinėme Kauno žemėlapyje 50 stotelių. Po Kauną galima keliauti su gidu arba šiuo žemėlapiu, kurį galite rasti turistams skirtose būstinėse. Tas maršrutas bus labai intriguojančių pavadinimų Kaunas tarp eilučių. 50 objektų, tai reiškia, kad vienos dienos turbūt pažinti Kauną per literatūrą nepakaks. Maršrutas nėra tas dalykas, kas padaryta ir pabaigta. Jis yra gyvas, nuolatos keičiamas, peržiūrimas, kai juo keliauja žmonės. Žmonės dalinas ir savo prisiminimais, savo įspūdžiais. Tai iš tikrųjų labai įvairių dalykų ir įdomių dalykų išgirstame, ko galbūt net šaltiniuose mes neradome. Literatūriniai maršrutai paprastai baigėsi muziejuose. Šį kartą siūloma užsukti į Vaikų literatūros muziejų, Maironio literatūros muziejaus padalinį. Tik įžengus pro vartus pasitinka Petro Cvirkos, rašytojo kolaboravusio su sovietų valdžia, biustas. Pirma reakcija mano tokia pati, kaip ir atvažiavusi Biržus Juliaus Janonio paminklas, tebesantis pagrindinėje aikštėje. Pirma reakcija yra tokia, kad na, jis jau čia nebeturėtų būti, mes jį turėtume nugriauti. Turbūt reikia atskirti tą kūrėją ir žmogų, tie patys Petro Cvirkos cukriniai avinėliai, su kuriais nu, aš užaugau, man ir toliau liko ta istorija graudinanti. Bet vis tik tai stovėti čia Vaikų literatūros muziejui, bet čia aš išsakau savo asmeninę nuomonę. Aš galvoju, kad jau būtų nebe vieta. Paminklas Cvirkai stovi ministro pirmininko Mykolo Sleževičiaus namų kieme. Matote unikalius kadrus. Ant namo laiptų stovi Sleževičiaus šeima ir Cvirka. 1935-ieji. Atėjus sovietams, Sleževičius su šeima buvo ištremtas. Čia atsikraustė Cvirka. Sovietmečių Cvirkos literatūriniu palikimu rūpinasi jo giminaičiai – rašytojai Antanas Venslova ir Karolis Račkauskas Vairas, KGB agentas slapyvardžiu Aras.